Top Sport. Sveiki visi krepšinio gerbėjai, mes dar kartą susitinkam virtuvėje ir šiandien sporto.tv.lt eteryje grįžta rubrika Broliai, kas vakarienį? Darius Kšištofas, a jau Darius čia, supratau. Broliai ir broliai, kas vakarienį? Nu, dabar mes planuojam pagaminti pizzą. Pizzą? Italijoje pizzas gerai? Nu, labai skanis, bet aš net neabijoju, kad Lietuvoje galima nenusileidžia skonį. Nu, pradedam. Jau tu biškį va įdedam. Biškį miltų ir biškį nemiltų. Nu ką? O kas čia per aparatūrą? Čia pagerinta kačela. Taip. Moderni, nauja. Kad negaiš laiko, kad klientai mažiau lauktų, jau tokį naują technologiją atsirado. Vakar gražiai, ne? Ir rankų žiūrėk ten į prie kačiovą. Nu va. Prašau. Oi, kaip gražiai pas tave gavosi. Duok man dabar pabandyti. Tik tai kaip kiaušinio formos. Bet žiūrėkit, kaip turi būti. Turi būti taip, va, padarom tokį. Taip, va, matot, kaip reikia padaryti, va, su rankytėm taip. Džing, džing. O kodėl čia taip reikia? Čia, kad minkštesnė būtų ir kad šita. Kad įvaizdys būtų, kad darai ką nors. Vai, kaip jis pas mane gražiai. Va, taip, reikia biškį ją ištampyti ir vėl ją. Jo. Ras tenai. Opa, čia pagauni. Opa. Va, ištampai. Kaip gražiai. Bet aš matau, vyrai, kad jūs ne pirmą kartą jau pizzas darot. Pizzos mes ne. Ne pirmą. Mes vaikystėje labai mylėjom pizzos. Gerai, va. Pas mane biškį jinai ne vali gavosi, bet biškį kvadratinė, bet nieko. Tai gerai, gerai. Lyžė, imam lyžę dabar. Taip, dabar. Tau didesnė, broli, ar mažesnė? Lyžė. Lyžė man kvadratesnė. Jo. Matai, pas mane ne... Nevali. Va. Sunkesnė tau. Tai palauk, tai jau kam tau lyžė dabar? Lyžė. Tai mums dar reikia pridėti čia. Nu, tai aš kad taip, aš tik taip pažiūrėjau, ar yra tai lyžė. Ai, tu pamatavai, kad jo, tai. Jo, dabar ingredientus imam. Čia... Dabar reikia pagal skonį pridėti sausų, kalbasų visokių, dešrų. Kas kam patinka. Jo. Kas kam ir kiek patinka. Taip. Sūrio turim ir pomidorų, bet jau pat. Vyrai, gal iš karto pasakykit, kokią pizzą darysit? Aštrią, nelabai aštrią, saldžią. Pizza kaip išėjai, su saliami. Yra kažkokio reikalo, nereikia jau čia, žiūrėkit? Šitą, žinokit, nereikia, man. O gal reikia? Reikia. Šitą, čia gi patekti reikia. Tai aišku reikia. Čia, tai dabar ir tepam. Ir tepam tada, gerai. Tai be abejo, patepam piškį. O kas čia yra? Iš kur aš žinau? Ne, tada. Čia nereikia. Padažu dabar uždėt. Skanaus padažo. Taip, ir ištipliot, žiūrėkit kaip reikia. Va, gražiai. Taip. Ir irgi galima uždėti pagal skonį. Šištavo, jis semk ir tu. Taip, taip. Tik tai aš galvoju, toj pasi tą šaukštą paimsiu, todėl kad nepurvint antro. Viskai. Va. O aš kitaip padarysiu, aš pirmas duriuką ir va tai va. Jo, tu matai. Kaip? Savo techniką. Jo, jo, čia galima, kas kaip kam patinka daryti. Gerai, nu ir ką, reikia tada... O padažas aštrus yra čia, bet koks? Jo, čia su žulytėm, ne aštrus, čia toks sveikas. Sveikas, jo. Kaip sako, sūrių pizza nesugadinsim. Galima, ko daugiau galima... O kas taip sako? Daug. Aš. Ką, dabar pagal skonį kas ką mėgsta, arba jautina, arba keulieną, arba lašinius, arba... Aš mėgstu labai
kaip kumpis, jo, kumpis liaudiškai, lietuviškai, jo. Va, čia geriausias. O netrasko ploniau, viskas stabiliai, jo? Nu čia, žinot, žiūrint, kas kam gamina, jeigu studentui, tai reikia ko storesnį pizą daryti. O jeigu buržui kokiam, tai galima ir biškį mažiau įdėti. Dėl kad, žinot, kiekvienam jo reikia irgi savo patkodę. Taip. Pomidoriukų galim įdėti. O aš tokį, va, saulytę padarysiu gražiai. O, labai gražiai. Tu lašinukų vyrai nelabai nori įdėti? Lašinukų, nu, galim, bet irgi bet, per daug nelabai jo. Gerai. Mes iš tikrųjų stengiamės ko mažiau lašinukų. Aš va, geriau va, jautinos vatos uždėsiu. Kartais paprastesnė pizza, net skanesnė, negu tu pridedi ten bėleką ir bėlekiek. Ta prasme, reikia žinoti, ką dėti, viską subtiliai, taip? Taip, reikia saikų, viskas saikų. Jo. Aš va viskas mano, mano pizza paruošta, tik tai reikia imti lyžė ir kišti į petį. Taip, o aš va marinuotų dar, pipiriukų kas mėgsta, o aš labai mėgstu marinuotus. O atidėkit daug tada daryčiau. Aš labai mėgstu marinuotus. Aš aplamai viską marinuotą mėgstu. Viskas, bruliuk, dešrų nedėsi? Dešrų, ne, nedėsiu, aš va tik tai akytės padarysiu tokį. Ir pas mane būtų. Ta. Tai tu vaikams darai? Ne, aš savo, kad maloniau, žinai, būtų va, su šiptinėlė, tokį gražį labai, ir dar nosį va, uždėsiu, tau galantakis dar galima, gal dar barzdą padarėjau? Nu, va, kaip... Ne, barzdą nereikia, jisai tada bus sena pizza bus, o taip, apie barzdos. Dar išai, o apie jalapenus kalbant, ar yra kitą dieną problemų, kai jalapenų prisivalgai? Nu tai jeigu ne. Kas skrandžių skautai nereikia, tai tada dieta, o paskai nėra problemų su skrandžiu, tai kad nedegintų ten paskui užpakalį į tualetę, žinot, prideda, kada tiek prideda, nu tai reikia viskas saiku. Taip, gerai, taip. Nu ką, prie pagrindinio darbo, į petį kišam, jo, imam taip, kad vyrai buvo lėžę. Lėžę, va, pakeliam viskį. Opa, oi kaip lygiai. Man atrodo, kažkas bus, aš tau va padėsiu. Kad dabar aš priminėjau prisiminiau taip, dar, gerai, jo, buvo pasaką tokį, kur atsimini, jo, Ivaną Duraką į tetį, nu, norėjus atinti. Ta. Svarbu tu nelystinai. Jo. Gerai. Taip. Ir mano, tada iš karto tai mano, jo. Aš tau padėsiu, kad tau, jo. Va, taip. Širš. Nu, gražu. Taip. Ir viskas, op, uždarai. Ir laukiu. 5 minutės, 6 minutės bus gotova. Čia būtų jo. Super. O man patinka, kada gerai. Aha, man irgi. Taip, gerai. Tai gal po šitos praktikos patys pasipirksit tą tokią keptuvę didžiulę? Žinokit, būtų netilktas. Jo. Tai būtų vietos, tai aišku nupirktume, bet tada labai čia būtų daug visų draugų būtų pastovėję. Tada reikėtų kept ir kept. Na halavų pavalgyti. Tokie alfonsai, ne? Barakudos. Nu ką, traukiam turbūt, jau kažką. Nu, davai, traukiam. Davai. Lėžė ir traukiam. Mano pirma. Taip, tavo pirma. O jinai dar pirmavo. Oi, šaunu. Ne, gal biškį dar tavo tegu patiko. Oi, kaip. O tau tegu mano dar patiko. Pažiūrėsim gal. Kino skanesnė. Nu, oi, gražiai mano. Jau jinai kviečia. Kviečia, kad iš tavo. Oi, kaip gražiai. Čia uždarom tada. Nu, oi, kaip gražiai. Viskas, ačiū lėžė. Oi, kaip gražiai sudegė. Oi. Kaip ta lyžė, normaliai? Labai normaliai, lyžės normalios, kepykla normaliai, viskas. Broliai šaunoliai, viskas normaliai. Be abejonės jum prie krūtinės prisuks medalį. Dabar dalyko prieš valgydami papjaustyti. Teisingai. Čia va toks specialus piliukas.
nedidelis. Ir pradedam, va. Žach, va. Gerai, gal sugalvok į pavadinimus, kaip šita pica vadinasi, Kšištofai? Čia Sicilijos margarita su kumpiu. O šita? O šita? Toskanų. Ne, šita tegul būna, ne, čia būna paprasta, studentiška, kaimietiška pica. Todėl, kad čia pridėta ne pagal tą, kaip jinai turi vadinys, a pagal skonį. Kiek studentiška, kaimietiška, tiesiog taip. Taip, nu jo, kur ir skani, ir soti. Čia pagal skonį, galima aišku, aštų pipirų tu nedėti, jeigu kam nepatinka, bet taip, kaip aš biškį aštrų mėgstu, tai man... Nu gerai. Einam tos žmonėm, ne, patys? Nu ką, žmonėm, o kaip palaukit, o kaip mes su tą medinėm? Gerai? Tai gerai. Tai gerai, tai žmonėm, ai, tai gerai. Nu, tai super. Broliai šaunoliai, viskas normaliai. Viskas normaliai. Abejonės jum prie krūtinės. Trokam. Aš troką gavosi. O trūksta kažko? Ne, visai gerai. Ne, tai tu gi sakė, kad aš aštrėjimė. Viskas normaliai. Broliai šaunoliai, viskas normaliai. Abejonės jum prie krūtinės. Nu, žodžiu, iš 10 iki 10 balų, kiek įvertinsit? 10. 10? Merginos, kaip jūs? 10. Tai broliai vidurkis ir toliau 10, sveikinimai. Ačiū. Plojimai broliams. Ačiū. O kas čia yra? Nežinau. Čia nereikia, čia. Ne dabar, dabar. Dabar. Jeigu Kšištofas sako, tai reiškia dabar.